Praeitą kartą mes baigėme su jumis uždarytais vartais ir štai diakonas su kunigu ruošiasi priimti komuniją. Mes baigėme frazę, liejant karštą vandenį į taurę su Kristaus kūnu, ne, su Kristaus krauju, čia dar tik tai. Diakonas lieja karštą vandenį ir sako, tikėjimo šiluma kupina šventosios dvasios. Vanduo simbolizuoja Kristaus žmogiškumą. Taurėje būna daugmaž per pusę vandens ir per pusę vyno. Ir tai simbolizuoja tai, kad Kristus yra tikras dievas ir tikras žmogus. Kaip atsimenat, po Kristaus nukryžiavimo, kai jam pradūrė ietimi šoną, išbėgo vanduo. Ir dėl to vanduo yra pilamas į taurę su Kristaus krauju. Po to, kai vanduo yra įpilamas, kunigas sako, diakone prieik, o diakonas sako, štai ateinu prie nemirtingoje mano karaliaus ir dievo, paduok man valdovę garbingai ir šventai mūsų viešpatės ir dievo ir išganytoje Jėzaus Kristaus kūną. Tada sako kunigas diakonui, pasako vardą, paduodamas garbingasis ir šventasis ir skaičiausiasis mūsų viešpatės ir dievo ir išganytoje Jėzaus Kristaus kūnos nuodėmė atleidimui ir amžinajam gyvenimui. Jis duoda į rankas, taip kaip palaiminimą priimdamas, rankas laiko diakonas ir jam duoda Kristaus kūną atskirai diakonui. Į rankas, ne su šaukšteliu. Ne, į rankas duoda. Ir duodamas... Jis sako, Kristus tarp mūsų, o diakonas sako, ir yra, ir bus. Ir tada kunigas sako, štai ateinu prie nemirtingoje mano karaliaus ir dievo, garbingasis ir švenčiausiasis mūsų viešpatis ir dievo, ir išganytoje Jėzaus Kristaus kūnas duodamas man, jis sako savo vardą, kunigui, nuodėmių, atleidimui ir amžinajam gyvenimui. Ir tada kunigas skaito... malda. Tikiu viešpatė ir išpažįstu, kad tu tikrai esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus, atėjęs pasaulinį gelbėti nusidėjėlių, kurių pirmas esu aš. Taip pat tikiu, kad tai yra tyriausiasis tavo kūnas ir garbingiausiasis tavo kraujas. Todėl meldžiu tave, pasigailėk manęs ir atleisk man mano nusižengimus, padarytus laisva valia ar nevalingai, žodžiu darbu, sąmoningai ar nesąmoningai, ir leisk man be pasmerkimo būti tyriausiu į tavo slėpinių dalininku, nuodėmių atleidimui ir amžinajam gyvenimui. Amen. Tavo slėpiningas, nu taip, čia ta pati, bet dabar kunigas skaito asmeniškai. Tavo slėpiningas vakarienės dalininku priimk mane šiandien, dievas, nu, šią slėpinio tavo priešams neišduosiu ir nepabudžiosiu tavęs kaip judas, bet kaip piktadarys tave išpažįsto, atmink mane viešpatė savo karalystėje. Tavo teneteismui ar pasmerkimui man būna viešpatė tavo šventųjų slėpinių priėmimas, bet sielos ir kūno išgydymui amen. Aš tiksliai nepasakysiu maldos vietos, nes kadangi skaito kunigas, o aš tik tais matau jo išorinius veiksmus, tai žinau, kad prieš priimdamas komuniją jisai kažkurioje iš vietų, galbūt ir čia, jis iš pradžių nusilenkė į tris puses, tai yra apsisukęs nuo altoriaus tiesiai žmonėms, į vieną ir į kitą pusę žmonėms, prašydamas atleidimą. Jeigu yra altorija kas nors iš patarnautojų ir panašiai, jis įprašo visų atleidimą, ir tada jis daro prostraciją, zimnoj paklon, jisai lenkiasi iki žemės, ir tada jau priima Kristus kūną ir sako prieš priimdamas garbingai ir šventai mūsų viešpatės ir dievo ir išganytojo Jėzus Kristus kūną, Kristaus kraują, atsiprašau, priimu aš, dievo tarnas, pasako savo vardą, kunigas, nuodėmė atleidimui ir amžinajam gyvenimui, amen. Štai palietė mano lūpas ir pašalins mano nusižengimus ir apvalys nuo mano nuodėmių. Ir kunigai jie priima atskirai Kristaus kūną ir atskirai Kristaus krauja. Tada diakonas po to, kai jau kunigai priėmė Kristaus kūną, jis tada sako, štai ateinu prie nemirtingoje mano karaliaus ir dievo, paduok man valdovę garbingą ir šventąją mūsų viešpatės ir dievo ir išganytoje Jėzus Kristaus krauja. Tai dabar aš tos tiksliai tvarkos vėlgi nepasakysiu, kadangi pačiam tame dalyvauti netenka, bet man atrodo, kad tuo metu, kai priiminėja komuniją kunigai, tai diakonai tuo metu iš savo rankų priima komuniją. O kai jau kunigai baigia priimti, tada jie prieina, sako šią maldą ir priima jau Kristaus kraują, kurio dar nepriimė.
Ir tada jau kuningas sako, Dievo tarnas, diakonas, sako jo vardą, priima garbingą ir šventąjį mūsų viešpatės ir Dievo ir išganyto Jėzus Kristus kraują, nuodėmė atleidimui ir amžinam gyvenimui. Štai palietė tavo lūpas ir pašalins tavo nusižengimus ir apvalys nuo tavo nuodėmė. Ir tada kuningas skaita padėkos maldą, dėkojame tau žmonės mylintis valdovė mūsų sielų geradarį, kad ir šią dieną suteikiai mums savo dangiškosius ir nemirtingosius slėpinius, mūsų kelius ištiesink, sustiprink mus tavo garbėje baimėje, saugok mūsų gyvenimą, sustiprink mūsų žingsnius šlovingosios Dievo gimdytojas ir visuomet mergelės Marijos ir visų tavo šventųjų maldų ir maldavimų užtarimų. Ir tada kuningas pradeda dalyti Kristaus kūną į smulkesnės dalis tam, kad įdėti į Kristaus kraują ir tada, kad jau išnešti žmonėm. Ir kol jisai dalyja... Tai... Atsiprašau, o savo kaip jis atsirėžė? Tą atskirą dalį jo? Paprastai sakė va, diakonas, kad būna padalyta į keturias dalis ir aš nežinau, kaip būna, kai yra daugiau kunigų, bet... Tuo metu būna į mažiau dalių ir man atrodo, kad pavyzdžiui pas mus, jeigu aš neklystu, sakau, kadangi pačiam netenka tame dalyvauti, tai galiu klysti, bet man atrodo, kad yra keturias dalis padalyta ir viena dalis yra priimama, būtent vieną dalį, man atrodo, priima kuningas, vieną diakonas, ir, o kas lieka yra supjaustama. Kažkaip taip. Kaip užtenka vis, į kokio didžio gabaliukus jie dalyja? O šiaip atsakau, aš dabar tiksliai dėl to bet nežinau, bet maždaug ten būna, kol jie priiminėja, dar desni tai tikrai gabaliukai būna. Tai, a paskui padalyja, įdeda į taurę ir kol dalyja su ta jėtim tokia kuningas tos Kristaus kūną, kol dalyja, dalyja ant specialaus padėkliuko, kad ne vienas trupinys nebūtų prarastas. Ir tuo metu diakonas šalia stovi ir skaito maldas kunigui, matydami Kristaus prisikelimą, pagarbinkime šventąjį viešpatį Jėzų, vieną benuodėmės, tavo kryžį lenkiamės Kristus, šventą tavo prisikelimą gėdame bei šloviname, nes tu esi mūsų Dievas, kitą bet tavęs nežinom, vardu tavęs šaukiamės. Ateikite visi ištikimieji, pagarbinsime šventąjį Kristaus prisikelimą, nes štai per kryžį atėjo džiaugsmas visam pasauliui, nuolat laimindami viešpatį, jo prisikelimą gėdame, nukryžiavimą iškentęs, mirtį mirtimis naikina išvitėki, naujo Jeruzalės švitėki, nes viešpatį šlovėta vienu švita. Dabar džiaugauk ir linksminkis Sione, džiaukis ir tu skaičiausi Dievo gimdytoje iš tavęs gimusiojo prisikelimu. O didžiosios ir švenčiausiosios Velykos Kristų, o išmintie Dievo žodį ir galybę. Leisk mums su tavimi bendrauti begalinę tavo karalystės dieną. Ir tada jau, kai yra Kristus ir kūnas ir kraujas sujungti, ar ne taurėje, kai maldos perskaitytas, tada atidengiama užuolaida, atidarimi vardai, ir kuningas, išeidamas, tiksliau diakonas, sako, Dievo baimingai ir tikėdami prieikite. O pavyzdžiui, jeigu klauso tėvas Vitalius iš pažinčių, tai po šitos maldos? Taip, po šitos. Tada išeina ir klauso. Kai jau jis tada palieka Kristaus kūną ir kraują ant altoriaus ir išeina. Galim paklausti? Taip. Kodėl nedėdamas tie gabaliukai iš prosporų Dievo motinai, mirusiesiems gyviesiems ir patriarchams ir šventiesiems, ir jeigu jos nededamas, tai kur jos pasilieka? Šiaip apskritai, dar kol kas iki šio momento tai jokios prosporos nebuvo dėtos į Kristaus kraują, dėl to, kad priminės bent aš taip galvoju iš tikrai, kažkaip nesusimačiau ties tą klausimą, nes mes tiek taigi priminės Kristaus kraujo ir iš ką žinau. O ne prosporas. Dėl to dabar dar negalima sumaišyti, kad nebūtų prosporas išdalytas. Tai va, nes prosporo irgi kitas, jeigu būna gana dideli gabaliukai, galima sumaišyti. Tai va, o jau po to. Tai va, tai... Tai po to atsako, sako Dievo baiminga, tikėdami prieikite, choras atsako, palaimintas, kuris ateina viešpatės vardu, Dievas yra viešpats ir jis mums nušvito. Ir tada skaitoma ta pati malda prieš komuniją, kurią girdėjome kuningas skaitant asmenišką altoriją. Ir aš norėčiau kelis dalykus čia pabrėžtoje maldoje.
Visų pirma, aš jau minėjau anksčiau mums šnekant, kad anksčiau buvo tradicija, kuri 19 amžiaus istorinė literatūra yra vadinama disciplina arkani, kad tai buvo tam tikras slėpiningumo gerbimas didesnis ankstyvoje krikščionybėje. Tai reiškia, kad apie įvairius slėpinius nebuvo priimta kalbėti su žmonėmis, kurie nėra tikintis, nėra krikštyti ir panašiai. Ir būtent tai nurodo frazė šio slėpinio tavo priešams neišduosiu ir nebučiuosiu tavęs kaip Judas. Būtent kiekvienas krikščionis prieš priimdamas švenčiausiai sakramentą, jisai įsipareigodavo nepasakoti, nu kaip Evangelijoje rašoma, nemėtyti, nežarstyti pedlų keuliams, tai yra nenaudoti viso to, ką jisai čia mato, patiria ir taip toliau, nenaudoti tam, kad būtų paniekintas Dievo žodis, kad būtų pasijuokta iš krikščioniškų apeigų ar panašiai. Ir tam tikra prasme, ankstyvoje krikščionybėje netgi, kaip sakiau, šis žodis neišduoti slėpinių Kristaus buvo suprantamas netgi šiek tiek ir pažodiškai, nes sakykime, buvo tokie atvejai nekartą įvairių šventųjų gyvenimuose ir panašiai išfiksuoti, kai, sakykime, pagonis jie teatruose inscenizuodavo liturgiją, krikštą ir panašiai, tyčiodavosi iš krikščioniškų apeigų. Todėl netgi negalėjo krikščionis išduoti teksto krikščioniškosios liturgijos. Sakykime, ankstyvoje krikščionybėje tai, kad aš va dabar va įrašinėju visą išėlės tekstą liturgijos, tai ankstyvoje krikščionybėje tai būtų labai nepriimtinas dalykas, nes gali koks nors ateistas paklausyti ir pasityčiati iš krikščioniškų apeigų. Tai va, tai, bet aišku, dabar mes gyvenam kitais laikais, dabar Dievo žodis yra pasiekęs beveik kiekvieną pasaulio pakraštį ir didžiausia religija visame pasaulyje yra krikščionybė ir daugelis žmonių yra krikštyti, dėl to nebėra tokios slėpiningumo, kaip buvo ankstyvoje krikščionybėje. Na, bet istorinė tikrovė tokia. Ir visgi šitas pasakymas tavo slėpinio priešams neišduosiu, tai turėtų visgi priversti mus susimastyti, ar kartais tai, ko mes sakome apie bažnyčią, apie bažnyčios sakramentus ir panašiai, ar tai nesukelia galimybės kam nors pikžodžiauti, kam nors papiktinti, ar panašiai turime su tam tikrą atsargą žiūrėti į tai, ką pasakojame apie savo tikėjimą ir apie savo bažnyčią ir apie tos bažnyčias apeigas, kad nebūtų iš švenčiausių dalykų pasijuokta arba pasityčiata. Nepabučiuosiu tavęs kaip Judas, tai aišku, ši evangelinė nuoroda yra labai iškalbinga ir nemanau, kad jos komentuoti reikia, bet dar vienas momentas yra žinoma, kad čia pasakyta, kaip piktadarys tave išpažįstų. Tai iš tikrųjų aš nelabai sutinku su šito vertimo pasirinkimu, nes dabar man atrodo, kad ten yra kaip plėšikas tave išpažįstų. Ir slaviškam tekste išversta Jako Razbojnik įspavėdujice. Nes būtent taip evangelijos vertime yra, vienoje evangelijoje jie vadinami piktadariais, o kitoje vadinami plėšikais. Bet man atrodo, kad čia yra būtent naudojamas žodis, kuris reiškia plėšiką. Ir kalbama latras lietuviškai. Nu, tas. Taip, taip. Tai čia yra, kadangi ne lietuviškas žodis, bet latras. Yra. Nu, tai nu, latras, tai ne. Nu, ten plėšikas yra, nes tiesiog, jo, nes su Kristumi buvo nukryžiuoti du plėšikai, ar ne, realiai plėšikai, ir vienas iš tų plėšikų, jis pasakė tuos žodžius, atmink mane viešpatė savo karalystėje, ir dėl to buvo išgelbėtas. Ir kai kas netgi taip alegoriškai aiškino, kodėl apatinė rusų ortodoksų bažnyčios kryžiaus lentelė yra pakreipta, prie kurios buvo prikaltos Kristaus kojos, ar ne, kad simbolizuoja tarsi svarstyklės ir
plėšikas. Na, kaip svarstyklės, taip, kad vieno siela palengvėjo, taip sakant. Ala, pana, jūs apie tą pojų lentelę? Taip. Aš visai kitokį simbolizmą. Na, aš irgi žinau, kad yra. Aš žinau irgi kad tokį, bet ir tokį. Tai kaip palengvėjo siela, tai į dangų ir nuėjo. Čia vis tiek yra metaforos, alegorijos. Aš mačiau, kad katechetiniai medžiagai sutikau. Konkrečia nuoroda, kad tai rodo, jog Kristus Dievas nužengė į pragarą ir išlaisvino pirmosius tėvus. Jeigu ieškoti istorinės teisybės, man atrodo, čia būtų dar sudėtingesnė kalba, bet yra vienas iš tokių aiškinių, man atrodo, jis netgi yra knygoj Zakon Božui, reikėtų pažiūrėti. Nu, žodžiu, bet nu, yra įvairių aiškinimų, kodėl ta pakreipta lentelė ir vat du tokie dvasiniai aiškinimai, tai šitas va, ir žodžiu, lentelė kojų. Ir šitoje vietoje, jo, kojų, ir šitoje vietoje, ar ne, mes susitapatiname su to piktadariu, su plėšiku, kuris kabojo ant kryžiaus, nuteistas, teisingai nuteistas, jisai tikrai buvo plėšikas, bet jisai buvo Dievo išgelbėtas, nes jisai prieš mirtį atliko atgailą, jis gailėjasi dėl savo nuodėmio. Ir čia, žinoma, jeigu mes skaitytumėm visą kanoną prieš komuniją, tai tenais yra labai daug tokių evangelinių motyvų, tenais žmogus tapatinasi ir su muitininku, ir su nusidėlė, ir su kiekšė, ten Jakob Bludnicu, ar ne, ir taip toliau. Mes tapatiname su įvairiais tais evangelijos žmonėmis, evangelijoje minimais, kurie padarė sunkias nuodėmes, bet Dievo buvo išgelbėti dėl savo nuoširdžios atgailos. Ir malda užbaigiama atėnio teismui ir pasmerkimui man būna viešpatė tavo šventųjų slėpinių priėmimas, bet sielos ir kūno išgydymui. Amen. Kiekvienam žmogui prieinant, sako kunigas Dievo tarnas, pasako vardą, priima garbingai ir šventai mūsų viešpatės ir Dievo ir išganytoje Jėzus Kristaus kūną ir kraujo nuodėmio atleidimui ir amžinajam gyvenimu. Žinoma, jis pasako krikšto vardą ir čia galbūt toksai irgi išskirtinis ortodoksų apeigų bruožas yra, kad visų sakramentų ar ne metu yra sakomas žmogaus priimančio sakramento vardas, konkrečiai aišku krikšto vardas, jis laik yra ištariamas. Ir išrišimo metu, pavyzdžiui, irgi jis turbūt negirdite, kaip tėvas Vitalijus kalba, bet jisai kiekvienam žmogui atliekant atgailą, išrišimo metu jisai sako maldą uždėdamas epitrachiliją, kurios metu sako to žmogaus vardą. Ir tai visą laiką yra, kad žmogus yra įvardyjimas, kuris priima sakramentą. Ir santukos sakramento metu, ar ne, kreipiasi irgi vardais, visą laiką yra tas įvardyjimas. Choras, ar ne, gėda, Kristaus kūną priimkite, iš amžiną į šaltinį gerkite. Čia žiūriu, senesnis kažkoks vertimas. Tai va. Ir po to, kai jau kai kunigas įeina, jis skaito maldą viešpatė savo šventuoju krauju, nuplauk čia minėtų žmonių nuodėmės šventųjų maldų ištarimų, amen. Ir man atrodo, kad jisai tuo metu pila būtent prosforų gabaliukus į taurę su Kristaus kūnu. Dabar šito tiksliai ne, bet man taip atrodo, kad jis įeina, skaito šitą maldą, šventuoju krauju nuplauk čia minėtų žmonių nuodėmės ir supila prosforų gabaliukus. O prosforas praskomidės metu jas išimamas, ar ne, žinote, už visus tikinčiuosius yra ant disko, diskas simbolizuoja visą bažnyčią ir aplink duona, kuri bus Kristaus kūnu, kuri vadinama vinėliu, aplinka vinėliai yra išdėliojami simboliškai tam tikrom figūrom įvairūs žmonės, ar ne, dievo gimdytoje, ten šventieji ir įvairūs žmonės, iš kurios tiesiog žmonės meldžiasi, gyvėjai ir mirusieji. Ir taip simboliškai visa bažnyčia yra aplink avinėlį ir o štai liturgijos metu tie visi žmonės, jie susijungia su Kristaus kūnu ir krauju, kai jie yra supilami į taurę. Ir čia yra priežastis, dėl ko, jeigu mes nešam lapelius praskomidijai, tai negalima rašyti neortodoksų.
turi būti ortodoksai gyvėjai arba mirusiai. Panichidom mes galime užsakinėti, pavyzdžiui, arba rašyti katalikus, nes tai yra malda už mirusiuosius, tai galima panichidoj už katalikus ar panašiai. O jeigu mes kalbame apie proskomidiją, tai negalima kitą atikių rašyti dėl to, kad proskomidijos dalelės, simbolizuojančias tos žmonės, jos yra pilamos į Kristaus kraują. Ir tam tikro prasme tie žmonės vaja priima komuniją. Ten gyvėjai arba mirusieji. Bet manau, pas mus Lietuvoje jau viskas ten susimaišė. Nu, čia, aišku, pas mus apskritai ypatinga padėtis, nes mes gyvenam katalikiškam krašte visgi. Ir tai daug ką keičia iš tiesų. Ir netgi, ta prasme, pagal ortodoksų bažnyčios tradiciją, taip toliau, vyskupas jisai tokiais atvejais turi teisę tiesiog daryti įvairias išimtis. Kaip vyskupas, jeigu gyvenama yra katalikų krašte. Viena tikrai, kad jau nekrikštyti, tai jau tikrai ne. Jo. Nes, nu, maždaug geras žmogus, aš žinau ir pasimelsti. Ir rašo ten į tą raštelį. Tai jau. Ir aš žinau, kad taip, kartais būna netgi taip. Čia, sakau, čia grinai išimčių dalykai, tai nėra norma ir panašiai, bet būna tokie atvejai, kad aš sugirdėsiu prie metropolito Chrysostomo, ar ne, kad komunijos eidavo katalikas, tarkim, ir metropolitas Chrysostomas jis nesiaiškindavo ten priežasčių ar panašiai, taip toliau, ir jisai, jeigu duodavo ir viskas, bet jeigu jisai, pavyzdžiui, kaip anksčiau jis buvo kažkur, tai Sibirė ar ne vyskupų, tai aš abejo, ar Sibirė jisai, ten galbūt irgi kita būtų situacija, jeigu katalikas atsidūrė Sibirė, tai galbūt jisai neturi kur naiti katalikų bažnyčią, tai galbūt irgi jam duotų. Bet iš principo, sakau, mintis yra tokia, kad, kad kai gyvena ortodoksai katalikiškam krašte, tai yra išskirtinės aplinkybės ir dėl to kartais išskirtiniai dalykai yra daromi, kurie nebūtų normaliai daromi Rusijai ar Graikijai. Ir čia jo, ir netgi kai kurios mūsų iš tikro praktikos šeifa, tarkim, kad įeina, pavyzdžiui, žmonės žegnojasi, tarkim, vieną kartą Lietuvoje įeidami bažnyčią dažnai, tai čia yra grinai katalikiškas dalykas, nes pagal statutą turi žegnotis 3 kartus, tai yra tokių, arba, pavyzdžiui, klupėjimas paplitęs jau Rusijai, iš tikro pagal ortodoksų bažnyčios statutą nėra tokio dalyko kaip klupėjimas, yra tik tais nusilenkimas, žegnojimasis, yra prostracija, tai zimnoj paklon, o toks dalykas kaip klupėjimas neegzistuoja. O pavyzdžiui, Lietuvoje galima pamatyti, kad bažnyčiose per hierovimų giesmę, pavyzdžiui, yra klupama, kad žmonės atsiklupia ir klupa. Tai pagal statutą toks dalykas neegzistuoja ir bet pas mus yra kalena priklanienoje malytvoje. Tai reiškia atsiklaupus meldžiamasi. Dėl tų konkrečiai aš nepasakysiu, bet, pavyzdžiui, žinau, kad pas mus netgi yra didžiojo pasninko, ar ne, gavienios metu, yra skaitomas netgi pasijos, ar ne, ar kaip jas vadinasi. Ir tai yra grinai, va, katalikiškos maldos, kurios yra skaitomas ortodoksų bažnyčiai perimtas iš katalikų. Jų Graikijoje niekada neišgirstumėm, arba ten kitur, ten gal net ir Rusijos gilumoj, va. O įvairūs papračiai yra persimaišėva iš katalikų ir perimti, nes tokiom aplinkybėm gyvenam ir, žodžiu, ir yra tokių dalykų, sakau, kurių kitur ortodoksų bažnyčiai nepamatytumėm, nes tokios jau sąlygos. Nematė laidos, gal ir nematė per televizorių, Bernardinai rodė Bernardinų pamaldas ir ten labai jie mėgsta, reiškia, ir jie perima kai ką. Jo. Iš ortodoksų jie labai mėgsta Christos Anesti dainuoti per va, tą va, būtent giesmę, kuri labai yra graži. Kai mes atsimenat, kai nebuvom, kai tėvas atarė dainavo su Jakonu. Tai va tą giesmę, ta Bernardinų šventikas, ten vienas kitas sako, kad labai pabrėžia, labai nori ją girdėti. Tai yra, nu, to abipusio tokio kiek. Ne tik, jo, ir Tiberiadas bendruomenė ir kiti, jie labai daug tų, netgi Švento Juozapo kunigų seminarijoje yra YouTube įrašai, kur gėda rusiškas giesmės daugiabalsės, tai va, ir gėda gana neblogai, bet ir va, ir aš nesinai buvau jezuitų gimnazijoje ir man padovanojo Rubliovo Trojic, jezuitų gimnazija. Ten, kas yra ikona, aš mačiau Facebook'e. Jo, ten ikona. Ten pačių jezuitų padaryta, ten ar tų mokinių, galbūt, žodžiu, ten, nu, ten paprastu būdu. Nu, pagaminta, ta prasme, jau. Piešinys užklijuotas ant lentos. Jo, ten ima popierinį tokį piešinį ir su tokia technika užklijuoja. Tai, žodžiu, tai
Tai va, tai jie irgi va ikonas ortodoksiškas naudoja. Tai žodžiu, tas persimaišymas yra abipusis. Va. Ir jeigu mes naitėme, pavyzdžiui, arkikatedroj, kataliko arkikatedroj požymis, tai mes atrastumėm tenais freską, kuri nupiešta bizantiškų stilium. Tai yra kažkoks tai ortodoksų ikonografas, arkikatedroj Vilniaus katalikų tapė sienas. Va. Ir netgi taip. Tai žodžiu, tai čia tas persimaišymas yra labai abipusis, o čia kita plati tema. Arba elementariai mes galim palyginti, tarkim, Šventos Teresės katalikų bažnyčią ir Šventosios Dvasios vienuolyno cerkvę mūsų. Tai mes pamatytumėm, kad ikonostasas ir altorius atrodo identiškai. Tik tais dabar metropolitas Chrysostomas perdažė į žalią spalvą ikonostasą, bet šiaip buvo jis toksai... Baltas spalvos. Jo, baltas toksai. Ir tiesiog architektūrinis stilius yra absoliučiai tas pats. Ir čia... atnaujinimo, nes... Ja. Ne, ir šiaip, ta prasme, tenais netgi tas pats architektas darė. A, nu tai... Tai... Čia, prie pat... Čia, vartų, va čia, tas, va, iškart... Taip, taip, taip. Tai žodžiu, tai tas persimaišymas yra. Tai va, dabar grįžkim prie liturgijos. Nuo persimaišymų tų. Ir... tai, na, o tada jau prasideda tos maldos po komunijos. Va, kunigas sako, viešpatė savo atsiprašau, išgelbėk Dievę savo žmonės ir laimink savo tėvonystę. Gėda choras, išvydome tikrąją šviesą ir taip tada. Tada tyliai sako kunigas, palaimintas mūsų Dievas, o garsiai sako, visais laikais dabar ir visados ir per amžių amžius. O atsiprašau, o kodėl viena... Visko garsiai negalima, arba visko tyliai. Nu, šitoj, šiaip, vat, pavyzdžiui, jo. Vienoj maldoj truputį garsiai, truputį tyliai. Tiesiog čia dėl to, kad pagal viską esmetame, kad jeigu būtų, pavyzdžiui, didelė katedra, tai netgi jeigu sakytų garsiau šitos žodžius kunigas būdamas altorija ir eidamas, sakykim, ar panašiai, tai jie galėtųsi silpnai. Taip. Čia, apskritai, aš sakiau, dėl ko yra, pavyzdžiui, tos maldos stilios, sakykim, nu, tos slėpiningosios maldos vadinamas. Tai esu apskaičiuota situacija, kai žmonės žino liturgijos tekstą ir tada kuningas, jis tyliai meldžiasi asmeniškai, kol meldžiasi tie žmonės bendra malda, kas yra bendra žmonių malda. Kad netektų, pavyzdžiui, aš švento Bazilijos didžiojo liturgijoje, jos yra daug ilgesnės. Nes būtent Bazilijos didžiojo liturgijoje skiriasi faktiškai tik šitos kunigo maldos, o žmonių maldos nesiskiria. Ir tada, jeigu, tarkim, būtų skaitama viskas atskirai, va, tai tokia atveju tiesiog būtų tokie liturgijos momentai, kai turėtų choras nutilti, ir tada labai ilgai vienas kunigas monologų šnekėtų. Ir dėl to praktiniais sumetimais, sakau, su to paskaičiavimu, kad žmonės turi žinot tų maldų turinį, apie ką kuningas meldžiasi, tai kunigo monologas paliktas jam pačiam, jisai tyliai meldžiasi tas maldas, kurios nuo jo, aišku, ir bendruomenės vadu, bet nuo jos dievų tas pokalbis, o žmonės tuo metu tiesiog meldžiasi bendrasias maldas, kurias jų visų yra kartu skaitamas. Na, čia toks yra sumanimas. Šiaip tai metropolitas Ilarionas, pavyzdžiui, jisai, žinau, iš jo subdiakonų ir patarnautojų galbūt ten, kad būtent jisai visą laiką skaito visas maldas garsiai. Ir, tarkim, eina ten pagana sektenija, ar panašiai, arba ten jaktinės pabaiga ten, ar dar ką nors, arba, pavyzdžiui, Heruvimų gesmė eina, o jisai ant viršaus garsiai skaitavo, ir kas yra alčiau altoriaus, va, ypač jeigu mažesnė važnyčia, tai jie visas maldas tas girdė. Ir tas Silevko kunigus vadinaras, jis kadangi yra kaip O Amerikoj irgi, pavyzdžiui, Osipovas irgi pasakoja apie tą praktiką, kad Amerikoj, tarkim, būna taip, kad, pavyzdžiui, gėda choras, jisai tada nutyla, tada kuningas skaito garsiai maldas, o tada, kai jisai pabaigia, choras vėl pradeda garsiau gėdoti, tai va. Tai tų įvairių dabar tų variantų. Šiaip Graikijoje irgi, pavyzdžiui, Atono kalinė, kai buvo, tai buvo tokia praktika, kad visgi pasibaigus, tarkim, ektenijai, kai būdavo laikas kunigo tam vozglasui ir netam paskelbimui kažkokiam, tai tiesiog visi stovėdavo, o kunigas garsiai skaitydavo maldas savo slėpiningasias. Ir tada jisai jau, kai pabaigė skaityti paskutinį, tada jau jo tą rečitatyvų
perskaitydavo tą paskutinį eilutę. Tai žodžiu, ten jie, kadangi dabar žmonės jau nebežino tų maldų tekstų vis tiek, tai jie ten priėmė tokią sprendimą, kad tiesiog, ypač jie vienuoliai, tai jiem nesvarbu, kad ten palygės, ten tarkim 20 minučių ar panašiai liturgija, tai tiesiog visas maldas skaido versiją ir viskas. Tai žodžiu, o pas mus parapijai, tai ir taip iš tikrųjų yra, galbūt čia mūsų parapiečiam tai nepastebima, bet yra labai daug įvairių klebono, taip sakant, parėdimų, įvairių palengvinimų, įvairių modifikacijų ir panašiai, ir dėl to, kad jų nebūtų jau per daug, tai šio aspekto nekeičiam, nes pavyzdžiui su vartų atidarymu, sakiau irgi, pas mus vartų atidarymas iš principo yra pagal vyskupo liturgiją, kaip tarnaujama yra su vyskupu, nors čia yra tik parapija ir čia vyskupo nėra, nu jisai yra katedrai, dėl to pagal viską mūsų parapijai negalima būtų taip atidarinėti vartų ir panašiai, bet yra vyskupo, ta atsiprašau, kunigo klebono ekonomija tokia yra ir dėl to sakau, dėl to yra ir tai pakankamai daug įvairių tokių palengvinimų ir va. Nu ir toliau, kai pasako kunigas visais laikais dabar ir visados ir per amžių amžius, choras gėda te prisipildo mūsų lūpas ir jau tada prasideda paskutinioji, viena iš paskutinių ar paskutinioji ektenija. Diakonas sako, pagarbiai stovėkime, priėmė dieviškosius, šventuosius, tyriausiusius, amžinuosius, dangiškosius ir gyvybę teikiančius, virpulį keliančius Kristaus lėpinius, vertai dėkokime viešpačiai. Tada apsaugok, išgelbėk, pasigailėk ir globauk mus Dieve savąją malonę. Na ir taip toliau. Žinoma, ektenija pasibaigė diakono jau netipiniu tuo kreipimosi. Visos šios dienos atbaigos, šventos, ramios ir benuodėmės išprašė patį save ir vienas kitą ir visą mūsų gyvenimą Kristui Dievui paveskime. Tai būtent jau kalbame apie tai, kad va priėmėm komuniją ir kad diena pasibaigtų benuodėmės, ramiai, šventai, to prašome. Ir tada kunigas sako, nes tu esi mūsų pašventinimas ir tau šlovę mes teikiame tėvų ir sūnų ir šventai dvasiai, dabar ir visados ir per amžių amžius. Choras sako, amen, kunigas ramybėje eikime ir tada jis skaito tas maldos už žamvoną, žamvonį molitvą, viešpatė, kuris laimina tave laiminančius. Na, šitą tekstą jau girdėt lėnesiniai, tai nekartosiu. Viena iš tokių maldų, kurios negirdė žmonės po to sekančių iš karto po amvono maldų, tai yra kunigo malda. Tu, Kristau Dieve, esi įstatymo ir pranašų išsipildymas, išpildęs visą, kas tėvo buvo numatyta. Pripildyk mūsų širdis džiaugsmo ir linksmumo visais laikais, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Choras gėda te būna viešpatės vardas palaimintas ir dabar ir per amžius. Ir laimina kunigus viešpatės palaiminimas iš jo malonės ir meilės žmonėms, ten nužengiant jūsų visais laikais, dabar ir visados ir per amžių amžius. Na ir čia tiesiog jau eina tos baigiamosios maldos, otpust. Kuningas sako, čia aš praleidžiu ar nedalį, prisikėlęs iš mirusiųjų, Kristus tikrasis mūsų Dievas, skaičiausias savo motinas, šventųjų, šlovingų ir garbingųjų apaštalų, šventojo Jono Auksaburnio Konstantinopolio arkivyskupo, jeigu buvo švento Bazilijaus didžiojo liturgija, tai jo, pasako tada visus tos bažnyčios minimus šventuosius jų vardus išvardyje, ir kai išvardyje jo sako šventųjų ir tiesiųjų Joakimo ir Onos, tai yra Marijos Dievo gimdytojas tėvų, ir visų šventųjų maldų užtarimų, te pasigili ir te išgelbsti mus, nes yra geras ir mylintis žmonės. Choras geda ilgiausių metų švenčiausiam patriarchui ir savo vyskupui. Ir po to dieviškoji liturgija baigėsi, pas mus dar yra skaitomos padėkos maldos po komunijos. Ir tada uždarėme vartį. Tai va. Ir tuo baigėsi dieviškoji liturgija, mes peržvelgėm visą tekstą. Ir galbūt tik tais norėčiau aš sudėti tam tikrus akcentus. Aš mančiau sudėti pradžioje ir dabar, kai visą tekstą aptarėme, galime sudėti jas ir pabaigoje. Būtent, kad
Yra dvi centrinės liturgijos dalis, tai yra žodžio liturgija, kuri yra pirmoji dalis, ir eucharistinė liturgija, kuri yra antroji dalis. Ir žodžio liturgijos centras yra būtent šventojo rašto skaitiniai. Tai apaštalai ir evangelijos skaitiniai. Ir būtent, galima sakyti, visa žodžio liturgija ir yra prisirengimas skaityti šventąjį raštą. Ir tada perskaitamas Dievo žodis ir pasibaigia tą žodžio liturgiją, paskui katechumenų prašoma išeiti ir prasideda eucharistinė liturgija. Ir eucharistinės liturgijos centras jau yra švenčiausiasis sakramentas ir yra, ar ne, maldos, ten mes matėm pagal visą tekstą ir taip toliau, orientuotas į tai, kad pasiruošti priimti komuniją ir paskui padėka už komuniją ir ruošimasis ir nepalikti bažnyčią su ta pačia, su to pačiu nusiteikimu, su kuriuo priėmėme švenčiausiai sakramentą. Ir kai sako diakonas įvairiomis liturgijos vietomis stovėkime pagarbiai, dėmėkimės ir panašiai, tai jis bando atkreipti žmonių dėmesį į tai, kad būtent vyksta kažkas tai svarbaus. Ir jis tai sako štai per įžengimus, tai per žodžio liturgiją yra įžengimas į altorius evangeliją, per eucharistinį liturgijos atnašomis yra didysis įžengimas. Tai visą tai tais atvejais vat, reikia sutelkti dėmesį ar ne, ir stengtis dalyvauti tame. Ir šiaip galima būtų pašnekėti apie tokius techninius dalykus, kad apskritai dieviškosios liturgijos metu negalima nei eiti, pavyzdžiui, bučiuoti ikonus, statyti žvakučių ar užsimti kitomis veiklomis, kurios yra nesusijusios. Nes netgi jeigu atėjom pavėlavę, jeigu mes atėjom pavėlavę, atėjom į žodžio liturgiją, mūsų tikslas turi būti pasiruošti klausyti šventojo rašto skaitinį ir kai jis yra skaitomas, išgirsti jį ir įsidėmėti, priimti į širdį, apmastyti. Kai yra eucharistinė liturgija, mūsų tikslas turi būti pasiruošti priimti švenčiausiai sakramentą. Mūsų neturi blaškyti žvakutės, neturi blaškyti ikonas. Pas mus, kadangi yra klausomas išpažintis, nėra įprastas dalykas daugelėje parapijų, tai žinoma, tuo metu, kai klausomas išpažintis, tai galima pastatyti žvakutę, prisiklausyti prie ikonas ir panašiai. Bet pačios liturgijos metu tokio blaškymasi neturėtų būti ir ypač jeigu, aišku, yra tokias giesmės kaip cheruvimų giesmė ar panašiai, kai su atnašomis ar ne, ruošiasi kunigas įžengti į altorių tam, kad būtų jo, beveik, o čia mes dar jo, tai reiktų susidėti tam tikrus akcentus va, kad mes žinotumėm, kad va, cheruvimų giesmė reiškia, kad bus įžengimas su atnašomis, o po įžengimo su atnašomis bus konsekruojamas, tai yra perkeičiamas duona ir vynas į Kristaus kūną ir kraują. Tai, tai reikia atitinkamai ir tarkim, jeigu mums būtinai reikia, pavyzdžiui, ką nors nueiti kur nors ar panašiai, tai stengtis padaryti iki tų momentų, jeigu jau tokia būtinybė iškyla. Tėvas Vitalis dar sakė, jeigu gaisras iki, nu, staiga ten gaisras, tegu sau dega, mes toliau gėdame ir turim baigti. Turim baigti. Ir galbūt dar toksai techninis dalykas. Yra labai daug liturgijos tekste, hebraizmų ir panašiai. Tai yra žodžių, kurie nėra verčiami į kitas kalbas. Ir tai pabrėžia tarp kitko tai, kad vat, kartais žmonės, apskritai čia aišku atskira tema, bet kartais žmonės, vat, tarkim, apie bažnytinę slavų kalbą ar panašiai diskutuoja, kodėl nėra kasdienė kalba liturgija. Tai iš tikrųjų krikščionių bažnyčioje niekada liturgija nebuvo visiškai kasdienė kalba. Vis laik buvo tai ori kalba, šventa kalba ir atskira kalba nuo kasdienės kalbos. Ir tai lietuviškame tekste visų pirma mums nurodo tokie žodžiai kaip amen, aleliuja ir panašiai, kurie nei graikiškam, nei lotiniškam tekste, nei bei kuriam kitame nėra verčiami į nacionalinės kalbas. Taip pat yra graikiškam slavų tekste arba lotynų kalbos tekste liturgijos yra labai daug gramatinių konstrukcijų, kurios yra nenormalios tom kalbom, nes jos yra pasirinktos būtent kaip tiesioginis vertinys iš hebrajų kalbos arba aramėjų tais laikais ir paliktas. Tai vat visų pirma, ką reiškia žodis amen? Amen tai hebrajų kalba reiškia tikiu arba sutinku. O ne tebūnie? Tebūnie gali irgi reikšti. Ir taip gali reikšti. Taip.
Sutinku, būtent turi omeny, kad, nu tikrai sutinku būtent, kad, bet tai yra labai stiprus žodis, vat, būtent ne šiaip, vat, taip jisai toks biškai gal silpnesnis žodis, nes, nu taip, o sutinku, jis, būtent jisai yra žodžio to paties kaip ir emuna, tikiu, tai emuna reiškia, kad aš visiškai pasitikiu tam tikrų dalykų, kad aš esu ištikimas tam dalykui ir visiškai pasitikiu. Tai va, tai pavyzdžiui, kai yra skaitomas tam tikros maldos, tai pasakymas amen, jis reiškia, kad aš visa širdimi sutinku su to, kas buvo pasakyta. Ir tarkim, kad ir kuningas ar nesako palaiminta karalystė tėvų ir sūnaus ir šventosios dvasios dabar ir visados ir per amžių amžius. Ir kai visi atsako amen, tai jie, nu, gerai pasakėjai. Tai 100% sutinku. Nesiginčiam, jo. Ir dėl to šiaip... Ačiū, kad pasakėjai už mūsų. Tarkim, čia toksai pavyzdys, vat, kitoks, iš kitos, taip sakant, varpinės, bet judaizme, pavyzdžiui, amen draudžiama sakyti, nu, jie yra fariziejiški, ar ne žmonės, tai judaizme yra draudžiama amen sakyti, jeigu negirdėjai, kas buvo pasakyta. Jeigu, pavyzdžiui, skaito malda neaiškiai ir reikia tau eilė amen pasakyti, tai nuodėmė judaizme yra pasakyti amen, jeigu negirdėjai, kas buvo pasakyti. Jeigu tu negirdėjai, tu sakai, kaip tu gali pasakyti, jeigu tu negirdėjai? Nu, tai teisingai. Tai va. O maža, kad ten prišnikėjo? Taip. Jo, tai tu va, pasakai. Tai va, tai būtent, tai... nu, tai čia pas mus, aišku, mes nesam fariziejai, aišku, kad visiškai, va, nes kartais mes tiesiog va, galbūt neišgirdom, bet mes žinom, koks liturginis tekstas turėjo eiti ir mes tą mintim, kad mes pritarėm tam liturginiam tekstui, kuris paprastai eina, mes ir pasakom amen, kartais galbūt ir neišgirdė ir pražepsojo, kas ten buvo pasakyta. Tai, va, tai čia vienas žodis, amen, jisai reiškia... tam tikra prasme ir taip, bet jis reiškia labai tvirtą sutikimą, visiškas sutikimas, to, kas buvo pasakyta. Kaip sakiau, jis susiję su tikėjimu ir ištikimybė, šitas žodis. Liudijantis toksai. Liudijantis. Kitas žodis, aleliuja, tai jisai yra padarytas iš dviejų žodžių ir jis reiškia šlovinkite viešpatį. Tai pabaigoje tas ja, jisai yra dalis žodžio to dievo vardo, kuris buvo ant Harebo kalno apreikštas Mozijai, kuris rašosi keturiom raidėm, Jod H, VH, ir kuris yra vardė Jėzus Kristus, tai vat Ješuo, tai pradžioj va Jėtasai, jisai yra nuo to ja, tai va, tai aleliuja, tai būtent yra pabaigoje tas ja, Dievas va, o pradžioje va tas hale, tai jisai reiškia šlovinkite. Ir aleliuja reiškia vat, toks liepiamąją nuosaką šlovinkite viešpatį. Ir pavyzdžiui, perskaitomas apaštalas ir sako kuningas, ramybė tavo skaitytojų, skaitytas atsako ir tavo dvasiai, ir tada jis tris kartus šaukia šlovinkite viešpatį, šlovinkite viešpatį, šlovinkite viešpatį, aleliuja, aleliuja, aleliuja. Tai va, tai toks žodis svarbus. Paskui, nu, kokių dar yra žodžių neiškių liturgija. Viena mergina tai pasikeitė savo vardą ir pasivadino aleliuja. Žinau tokią atveju. Lietuvoje? Taip. Eik to. Nu, čia jinai nelabai, aišku, išprūsusi, bet ką jau jie... Jo, tai aš sakiau dar vieną žodį, vat, prakimenas. Tai yra graikiškai tai, kas skaitoma prieš. Prakimenas yra paruošiamasis eilutės psalmių skaitomas, įvesdinančios į apaštalą skaitinį, tai jos reiškia tai, kas skaitoma prieš. Paskui tas, kur atnašas yra, ne, tai avinėlis tas yra vadinama, kad yra tas avinėlis kvadratinis ir yra tai, kas nupjaunama nuo tos apvalios prosforos. Tai antidoron vadinamas yra tos kitos dalys nupjaunamas ir antidoron tai yra tai, kas yra kita nei doron. O doron reiškia dovana. Dovana arba atnaša. Tai va, avinėlis yra doron, o tai, kas nupjaunama yra antidoras. Va, tai, kas yra prieš. Tai va, tai va. Ir man atrodo, kad aš čia o liturgija graikiškai reiškia bendras darbas arba viešas darbas. Ergon yra darbas. Tai, va, tai jo. Ir čia vienas žmogus gražiai pasakė, kad sako,
Pats žodis liturgija, va, jisai labai gražiai savyje turi tą reikšmę, kad liturgija tai nėra, kad vat, kuning, aš atėjau, pastovėjau, kuningas altorija pasimeldė, a paskui priėmė komuniją išėjau. O liturgija yra bendra malda ir bendras dalyvavimas tame slėpinyje, taip, mes bendradarbiai. Mūsų tą bendryje veda prieš akiją kuningas, kuris veikia Kristaus asmeniu, bet mes visi esame tą bendryje, su kuria ir kurios vardu jisai meldžiasi. Ir pagal kanonus yra uždrausta kuningui laikyti vienam liturgiją. Kuningas būtinai turi laikyti liturgiją su kuo nors ir kam nors. Bent vienas žmogus turi būti, kuris yra dievo tauta. Tai žodis choras, choron, jisai anksčiau reiškia visus susirinkusiosius suliečius. Tik paskui atskyrė, kad kažkas tai gėda. Atsakome chorų, tai visi reiškia. Jo, visi, visi. Tai va. Tai būtent ortodoksai, kaip ir visi ortodoksai, ortodoksai. Ką reiškia ortodoksai? Ortodoksai reiškia tikratikį. Orthos tai reiškia ortos. Tikras, tiesus, pravai, orto. Doksa reiškia slavic arba veric. Tai va. Tai pravaverija arba pravaslavija. Tai va. Tai ortodoksai lietuviškai tikratikiai būtų. Ir ortodoksija tikratikystė. Čia nelygis. Jo.